Štai reikia žemyn leis dabar. Daug. Nežinau. Čia kad atsiremtų ir tiesiog o taip pasuktųsi į ten, kad kristų. Realiai pusė comų. Kažkur bandyti. Taip, tai ką mes dabar turim situaciją? Iš karto krenta į akis, kad naudojam žiedus, bet su jais jokių problemų nebus. Aišku, aš tikrai norėčiau, kad jie būtų iš fanieros, o ne iš MDP. Bet reikia suprasti, kad žiedai yra tiesiog kaip tarpinė šiuo atveju, nes patys subai, pačios tos skylės jų, kur sukasi varžtai, tai varžtai įsisuka kartu į befą. Vadinasi, tas žiedas grinai tik tai kaip tarpinė yra sandarinimo toks žiedas, kadangi skylės mums truputį per plačios ir tikrai nenorėjom ten nesąmonių kažkokių žaisti, mes frezavomės juos. Na, taip, MDP nėra tvirtas toks kaip faniera ar kaip MDF'as ir tikrai kartais norėtųsi kitų medžiagų. Dabar neturim, niekas nesiruošia važiuoti ir pirk lapo dėl to, nes 100%, kad viskas bus gerai ir tikrai jokių problemų. Jeigu subai kabotų tiesiai ant žiedo ir žiedas būtų tik tai atskirai prisuktas prie befų, tada jokiais būdais nebūtų MDP ir iš vis toks tvirtinimas nelabai būtų jau patikimas. Dabar kiti žiedai yra džiūstai ištepti, tai mes eisim, galbūt šitą detalę apsivilksim. Gal ir garsiakalbius kokius susuksim, gal ir ne, nes čia kol nebaigėm, tai pavojinga, kad jie būtų atviri, čia laipiosim, daužysim, spardysim ir galiausiai reikės pirkti dar vieną. Su aukštadažniais dar kol kas taip nenusprendėm, ką darysim, bet turim vis tiek 3D printerio atsispausdint perėjimus, čia yra 13 cm, įprastai eina garsiakalbiai 10, nebent mes rasim kažkokią alternatyvą su 13 comų flanšu. Kol kas tokių aukštų dažnių, kiek žiūrėjom, nėra daug, o kurie ir yra, tai jie labai specifiniai arba tiesiog brangūs. Nu, vyrai, sportuojam. Nieko nesimato. Netilpų. Va taip atvyksta. O tu tai čia man labai turbūt sugadinsi. Audio. Nieko čia nesimato. Matosi tik, kad labai sunku. Suktuko duoktą. Audėjus. Taip. Kur mano įrankis? Čia pakištukas. Man jau kamerą pavargo ranką laikyti. Kažkas nesigavo. Jau kas nesigavo. Kas čia atsitiko? Dabar įlįsiu dėžės vidu. Matai, turėsi telefoną mano padu. Reikia. Kuris? Ką aš žinau? Šiaip pagal viską atrodo, kad bus gerai, kiek aš atsilatavęs ten. Ilgų rankų reikia. Tai va tu lysi tu. Bandama pamosikluot ten ką nors. Tai taip ir elgiuosi. O, visai neblogai. Tai dabar reikia.
ištraukiu jūsų atmintis pilnai. Čia jau muzikuoti reikėjo turbūt. Aš paskui... O ką aš čia muzikavau? Ką, žinau. Matau, kad muzikavai. Ne, visai neįtema. Plačiai įsijungiam. Aš geriau. Šitą man reikia liktais. Tu įdėtai gali. Ką aš čia... Ką tu čia filmu? Nu, taip. Šiaip tai manau, kad gerai bus. Tiesiog sukt reikia ir bus aišku. Arba prisisuks, arba neprisisuks. Išimta lengviau bus. Tai nutepsim ir viduj. Nes tikrai matosi, kad reikia pakartuoti sluoksnį. Nieko baisaus, čia šiaip dar reikia su 400 pašveisti ir perti. Nes jis dabar susišiaušęs. Turim apšvietimą ir dėžiai dabar. Jisai gelsvesnis. Realiai priežasties negaliu pasakyti, nes tai tiesiog tokį ledą radau. Galbūt būčiau radęs ir šaltą tą spalvą, bet pabandėm ir visai patiko. Tai dabar... Na, ta dėžė tikrai nėra gražiai išdažyta ir panašiai, bet kai susidėjo viskas, tai... Ai, velniai nematė. Kiek ten ją kas ir matys. Reikia kaip ir subus pajunginėti. Portas tas pabaigtas, viskas sudėta. Galima dar pasieškoti kažkokių smulkmenų. Durų atidarymą patvarkyti reikia. Na ir viskas, ir dėti sėdynės. Man tas daro dėžę, pabaigdinėja tą, kur apsišovėm. Ir kur aš čia galiu parodyti. Va. Atsirado žmogus, kuris nupirks. Alio. Aišku, už mažesnę sumą nei turėtų būti, bet kliurka yra kliurka. Tai mes ir atiduosim taip, kaip žadėjom. Per traukėlį nuo buso reikia surinkti filtrus. Čia aš turiu tik tai nusifotografavęs visą schemą, jau pagamintas tas filtras išbandytas su testiniais komponentais, tai dabar užsakyta yra kiti, vienos ryties tik tai trūksta. Jeigu kažkas matė seniau storiuose ar kažkur, tai pas mus buvo kolonos pastatytos kino bičiuko su Tado aukštadažniais ir Tado priešbosiais ar žemadažniais, sakykim, čia su ruporinė sistema ir Fostexo super tweetas. Tai mes ją matavomės, derinom studijoje, viską surinkom, nusivežė į namus. Namuose teko perdaryti truputį, nes visai kitokia aplinka, labai daug atspindžių, labai didelė patalpa, kuri neturi, kaip pasakyti, jokių absorbacinių, tai mes ten truputį patobulinom vietoj, na ir galiausiai užsakėm komponentus ir surinkti reikia filtrą, kaip priklauso. Man tas pabaiginės planas buvo, kad garsiakalbiai bus čia, bet dabar klientas, žmogus, kuris šią dėžę naudos, nori, kad būtų viršui vietos ir nusprendėm, kad žemadažnių sumontuosim čia, tai dvigubą darom ne viršų, o priekį. Na, dabar pasižiūrėjau, tai mes vieną komponentą 0,047 milihenrio ritę aš pažymėjau, jog naudosim savo, vadinasi, nebuvo užsakyti tokios. Tai dabar atsinešiu krūvą komponentų ir reikės ieškoti panašesnės vertės ir tada dalį teks nuvynioti. Reikės du padaryti vienodus
Ta galima padaryti lengvai su Dayton Audio DATS V3 prietaisu, su juo galima impedanciją nuimti, garsiakalbių ar visos sistemos. Galima vertes pamatuoti, kondensatorių, varžas pamatuoti ir panašiai, tai šiek tiek proceso matysis pačiam video. Tai va, turim tokią preliminarią viziją, nežinau ar čia jinai teisinga. Nu kaip, komponentai svarbiausias išdėstymas yra tarp visų ryčių. Tai turint omeny, kad čia nėra tikrai didelių galių, nes čia yra aukšta dažnio, kuris yra Horne bampaso filtras, tai yra ir apačios ir viršaus skirtimas. Ten didelis jautris, galios daug nebus. Tai kad kažkur kažkas darys įtaką, labai labai mažai šansų yra, bet jeigu taip kalbant teoriškai, tai niekada negalima dėti dviejų, tarkim, ryčių va taip, arba taip, arba va taip, šalia viena kitos. Jeigu jau tenka dėti arti, tai būtų gerai bent pasukti, kad elektromagnetinis laukas eitų į kitą pusę ir nesisumuotų. Nes tada keičiasi truputį pati vertė. Gali dasidėti kažkiek induktyvumo arba sumažėti, jau čia priklauso nuo situacijos. Šiaip žmonės mėgsta daryti per visą filtrą tiesiog liniją groundo. Aš esu irgi taip daręs ne kartą, visai patogu, bet šiuo atveju tai išsisuksim ir taip. Realiai tiesiog, kad reikės vieną laidą pramesti į čia groundo. Tai bus galima lengvai naudoti šitą liniją kaip groundo pajungimą, garsiakalbių ir pačio įėjimo. Dėl to bus kaip ir jokių čia problemų nesimato. Tai nežinau, dar gerai pašniukštinėsiu, pasižiūrėsiu, ar man patinka toks išdėstymas, bet gali būt, kad ir pasiliksiu. Man tas jau frizuos skylės. Čia portą sutvarkim, padarėm. Tai dvigubas gavosi dabar priekis dėžės. Na ir žiūrėjom toliau. Viskas pajungta. Nėra čia sexy wiringas kažkoks, bet tik dėl to, kad nenorėjom karpyti laidų. Paskui jau yra sunku, jeigu reikia kažkur panaudoti kitur subus pačius. Tai sukom. Ir palikom taip, kaip dabar ir atrodo. Kaip ir su subais pabaigta, galim čia jau siurbtis pilnai valytis. Montuot galim priešbosius. Šiaip tai dar čia reikia paklijuoti kažką. Negalvojom dar ką, bet iki užsim būtinai tuo. Ir su salonu kaip ir viskas. Belieka maitinimas ir good to go. Trupučiuką pradedam biškį Volvo daryt kažką, tai būstas jau kaip ir groja visai, tai biškį reikia ir man prieiti čia, tai nuardėm vėl visą galą, va, šitą visą reikalą reikia pravesti galą, garsiakalbių laidai, ta panelė. Reikia šitie midam išpjauti skylės. Čia nebus baisiai sudėtinga, tik tai lango tarpas yra nedidelis. Tai pjaunam čia skylės, paskui čia viską išvibruoti reikės, kiek įmanoma prieit bus. Nu ir po biškį kažką tai padarysim. Paskui eisim link durų. Ir va taip va mašina atrodo. Kiek čia mes pabuvom? 15 minučių. Panašiai. Čia skylė jau pradedam gražiau daryt, apdailint.
Uždengimus čia reikia padaryti. Kilimą išimt. Čia visur garso izoliaciją klijuosim. Ten sandarint viską. Žodžiu, čia vyksta tokie darbai. Kas vyksta? Kodėl to sėdynė tokio taškuota? Ar čia valėt jūs kažkom tai? Valiau biškį. Ką? Valiau biškį. Ai, tai čia šlapia biškį. Kažkas skambina. Nu, parodom. O jei, kaip juoda. Gyvai nesimato tai per kamerą. Atrodo pilka. Ta sėdynė kaip juokingai atrodo. Iščius. Švaru, gražu. Nu, panelė. Nu, čia reikėjo, aš veisčia jūs už teptukų reikia. O tenais turim dabar tokią stadiją. Ruošiamės klijuoti viską. Išsivalyti reikia, nes kažkokio tepalo pribėgė tenais gale. Ir jau abu dumidai va taip gražiai sukrenta. Ir anas. Reikia išklijuoti visą šitą dalį bitumų dar. Išklijuojam čia. Galimai užklijuosiu ir čia iš galo dar. Gausis tokia plius minus dėžutė, įdėsim sintepono ir bus kaip ir midam jau kaip baigta vieta. Pasikasyk savo.